So, coach, your comments about the game? Important victory for us. We start well with defensively in first half. Second half, we open with some unacceptable turnover. They make some easy points from fast break. And after that, it was like game wasn't so easy for us. But the most important thing that we won, and now we can prepare next game against Trento in Italy. Rungtynės pradėjome gerai, gynyboje, puolime, po pertraukos padarėme net leistinų klaidų, varžovai greitojo atakoje surinko taškus ir nuo to laiko mums rungtynės nebuvo lengvas, bet džiaugiamės, kad laimėjom, tai svarbi pergalė mums ir dabar galim bus ruoštis rungtynėms su Trento komanda. Congratulations, coach. What's the situation with Gediminas Orelikas and will he be ready against Trento? Yes, he could play even today, but I decided to give him rest because he's very important player for us, and I didn't want to risk with him today, and I want to have him in Italy. Klausimas buvo, kokia situacija su Reliku, treneris sako, ten viskas gerai, jisai galėjo žaisti antradienį. Clear. Thank you. Thank you. Manau, kad važiavom tikrai su tikslu laimėti ir galbūt tas noras, kai kuriems žaidėjams neleido eiti rungtynės. Šiandien per daug žaidėjų nuo suolo ar aikštelį neėjo į rungtynės. Toksai gausi mums labai klampus krepšinis, mus išmušinėdavo iš pozicijų, tiek gynyboj, tiek puolime mes neradom savo gerų metimų. Manau, kad Lietkabeliui tos treniruotės Europoje žaisti tikrai fiziškumo dadeda ir mes šiandien verkėme kiekvienoje situacijoje, kuriomis išmuždavo, prašydavom baudos, bet negaudavom, nes pasiūlė Lietkabelis kitą kontakto lygį ir mes negalėjom atgal to paties duoti. Tai aišku, procentai maži, padarėm 21 klaidą, šiuo metu tai yra jau nebeatleistina, Lietkabelis tik 10, tai reiškia, tas agresyvumo lygis buvo visai kitam lygį. Šiandien žaidė truputį skirtingos komandos. Bet metėt net 34 baudų metimus, tai puolime agresijos užteko? Tie baudos metimai, manau, buvo iš kitų situacijų. Ne mūsų prasiveržimų, tai buvo daugiau kovos tokia, kaip čia pasakyti, atsitverimo, tie tokie stumdymaisi, nešvarios baudos. Iš tikrųjų, teisėjai pakankamai gerai jas išrinko. Glūdytis šiandieną visai nerungtyniavo, neradot vietos jam rungtynėse? Ne, čia ne tam esmė, jam padas skauda, darė magnetinį rezonansą, kažko neranda daktarai, kas jam ten yra. Kaip naujokas Markelis Johnsonas, aišku, dar jį labai sunku vertinti, jisai tik apsipranta Lietuvoje, bet pirmieji įspūdžiai treniruotėse ir šiandien pirmosios rungtynėse? Vyras tai tikrai geras, jam reikia vis dėlto įprasti prie Lietuvos lygos, matėt, išėjo 2 minutės, puolėme gavo 3 baudas, tai šitoj vietoj Lipkevičius patempė jis atgal ir teisėjai nepamatė to, tai vat šitos niuansus jis ko greičiau turės į perprasti ir padėti, bet manau, kad tikrai padės, nes vyras matės kaip šinio. Paulius Petrilevičius uždėjo tikrai neblogas rungtynės asmeniškai, šiaip energija, kovingumas, tai kuo jis pasižymi, bet aš niekad jūsų neklausiu ir man visai smalsu, jis pagarsėjęs kaip labai daug pražangų ir kartais ne visai protingų pražangų prisirenkantis krepšininkas. Kiek labai dirbat su šia Petrilevičiaus įda? Dirbam tiek, kiek tikslas išrinkti visus jo tos momentus ir čia jisai turi suprasti, jeigu jis nori eiti aukštesnį lygį, nei pasvalys, turi šitą iš savo krepšinių išimti. Tai, žinau, čia jau jo yra daug momentų, kur jisai pats turi save, kaip būti savo treneris ir išiminėti savo blogas klaidas. Gal yra naujienų dėl būsimo vidurio puolėjo? Labai didelių nėra. Kalbamės, kaip ir prieš mėnesį laiko. Kažkoks postumis šiek toks vyksta, bet šiuo metu nieko jums negaliu atsakyti. Šiaip Paulius Danisevičius, kai žaidė Dzūkijoje, būdavo naudingesnis čia irgi 12 minučių.
nulis taškų ir šiaip iki šių rungtynių buvo vienas naudingumo balas, dabar dar mažiau šia minus vienas. Ar jam laiko apsiprasti ir kažkokias kitos priežastis, kad mažokai naudos duoda? Jo nauda turi būti agresyvumas, aikšteliai turi žinoti savo darbą, kamuolio spaudimas, išeiti iš gynybos į greitą polimą, tai nežinau, kiekvienas žaidėjas, kaip ir sakiau, daug žaidėjų šiandien neįėjo į rungtynės, nedavė naudos aikšteliai. Tai aišku, treneris turi prisimti už tą ir aš prisiemu, bet manau, kad psichologiškai jos irgi kiekvienam nebuvo lengvos šitos rungtynės žaidėjai. Jie dažnai žaidė ir dviem centrais su Gagičium ir Maldūnu, pavyzdžiui, Guščikas tik žaidė kiek daugiau nei 10 minučių, nuvylėjo žaidimas. Karolis, supraskite, yra metus laiko nežaidęs po traumos, tai jam reikia irgi vienose rungtynėse geriau, kitose prasčiau. Šiandien, kaip ir sakiau, vienas iš tų, kuris neėjo rungtynės. Ačiū. Tu dar norėjai. Bet tiek to. Gerai, ačiū, viso gero.